Duosiu kiekvienam patį prašmatiniausią, kiečiausią profilio įvertinimą iš kito žmogaus. Sako, čia gal 5 eurų. Čia 5 eurų? Rimtai? Fuck. Išrinksiu 10 profilių ir iš tų 10 mes peržiūrėsim ir išrinksim 3 geriausius. Tuos 3 geriausius mes dar atidžiau sulyginsim. Ir jiem kažkuriam vienam duosiu skiną dovanų, prizą. Ir dar pas parašą, jeigu va tas aktualu, čia toks bairis buvo žmonėm kažkodėl, kada anksčiau darydavo už tus konkursus. Vat aš parašysiu, kad tu buvai finalininkas, pasirašysiu po profiliu, kad tu buvai profilių konkurso finalininkas. Tai va. Ir dar koks yra bairis, aš ruošiuos finalininkam. Padovanosiu Profile Awards. Vat ko anksčiau mes neturėjom. Gerai, koks yra skirtumas, noriu grįžti prie šiandienos temos, nuo praeitų profilių konkursų, kad nebuvo tokio dalyko kaip awards. Pats Steamas jau turi profiliam apdovanojimų sistemą, kurią gali kiti žmonės išreikšti, jeigu tau profilis būtent paliko kažkokį įspūdį. Tai vat aš irgi asmeniškai įvertinsiu finalininkų profilius, paliksiu apdovanojimo ženklelį. Tai yra savotiškai, žinokit, irgi, nu kaip čia pasakyti, tas dalykas kainuoja, kad aš jeigu išleisiu savo Steamo pointus ant jūsų profilių, tai, nu, savotiškas irgi prizas bus jum. Okay? Tai vat irgi pamėtysiu jum tų profile awardsų ant profilių ir geriausiam dar profiliu duosiu skiną dovanų. Okay, turim pirmus 3 finalininkus, sveikinimai jiem, kaip žadėjau, numesiu, yra vat matau toks ribbon, tipo toks kaip geltonos čia šudukas, community award. Aš dabar numesiu kiekvienam. Tai vat finalininkam aš tada padovanosiu šienos finalininkam. Dabar galvoju, kokį duodam hebra, nes man matot pagal taškų skaičių. Aš galėčiau duoti take my points, bet... ar duodam take my points? Kaip matot, aš turiu taškų, bet čia realiai 5 eurų, jeigu neklystu. Take my points yra pitakas. Jo, man atrodo, čia beveik 5 eurų vertė. Tai man atrodo, man negaila. Duosiu kiekvienam patį prašmatiniausią, kiečiausią profilio įvertinimą iš kito žmogaus. Tipo, take my points, whatever. Tai va. Edvi, sveikinu, tu gauni finalininko prizą. Ir tada avukiai irgi duosim take my points. Gražus profiliai. Ir tada Vaitui irgi kaip finalininkui duodu take my points. Nugalėtojas, dabar lyginsim juos tarpusavį. Nugalėtojui aš duosiu skiną. Nu va, turim finalininkus pirmo raundo. Sveikinimai Domui, Troliui ir Vadimui, kuris tiesiog baisus prikolistas yra. Nors jis dar gali laimėti, man atrodo, Vadimas. Ok, gerai, tai žadėjau sumėtyti, kas yra naujiena. Pirmą kartą darau šitus konkursus, kai galima iš pačio Steamo duot apdovanojimo. Net pats Steamas įvertino, kad kiti žmonės gali viens kitiem duoti award. Tai va, aš duodu patį kiečiausią 5 eurų, jeigu neklystu, vertės 5000 Steamo taškų vertės. Jis vadinasi pinigų maišas kažkas tokio, take my points. Duodu visiems finalininkam, troliui, matau čia kai kuriem bendrai pirmieji apdovanojimai, bet čia tokie visai flex apdovanojimai, rimtai, va, tai jie turėtų atsirasti tuoj, tai visai kietai atrodo tie sparniukai judantys. Gerai, duodu visiems finalininkam. Ir dabar, kasgi bus nugalėtojas četas? Sako Vilius, čia ne 5 eurai, o kiek čia Viliau tada? 5000 Steam pointsų yra daug. Aš nežinau, ar čia 5 eurai, bet čia yra daug. Čia yra daug. Kažkas rašo, tu gavai 5 eurų. Ar čia yra 5 eurų? Sako, čia gal 5 eurų. Čia 5 eurų, rimtai? Fuck. Aš nebūčiau speksas, jeigu aš 5 eurų va taip tiesiog numeščiau. Ok, nice. 5 eurų prizai. 5 eurų prizai žmonėm. Ačiū. Viliau sako, 1 euras yra 102 Steam pointsų. Tai va, žiūrėkit, tada 4... Kiek kainuoja, vat, kur daviau tuos ženklelius? 40 eurų. Šitas ženklelis. Jo. Zoom update'as. Gal aš vėliau jį pasidarysiu. Ok. Karoči, bet ne, rimtai, 5 eurų. Aš duodu 5 eurų vertės ženklelius finalininkam. Tai čia yra belekas. Jo. 5 eurų ženkliukai. Aš net pats nežinau, kad čia toks flexas. Tai tie skinai net yra smulkmena, ką aš jums paruošęs nugalėtojam. Skinų prizus duot. Man su troliu didžiausias klausimas, kas čia per panai yra. Su Vadimu, tai matau, jūs mėgsta samurajus. Ok, supratau, bet... Ar kažkas žinot, kas čia per pana? Dėkui Povilai už 10 žaigždučių. Sako, dar štuką 200 pačių jie gaus po 7 ar kiek dienų. Ai, rimtai, jie dar taškų gaus, Povilai? That's cool. Sako, mano pana Arnas. Gerai. Ir čia yra KDA. KDA. Čia ne iš Lolo šita pana yra, čia ne Ari ar kažkas iš KDA skinų kolekcijos, aš dabar galvoju.
tą dainuojant. Ir čia grupė yra kada iš K-popo. Ne, čia realiai grupė, man atrodo, yra. Nes Ari iš Lolo padarė pagal tą grupę, man atrodo, Korejos. Jeigu aš nemaišau. Tuoj. K-pop band KDA. Ar aš maišau kažką? Oh my god, ne, ne! Not Spotify, negrok, ne! Negrok, net man bus kopi... Ne! Užsičiauk! Shut the fuck! Aš pasiėmiau arbatą prie to pačio. Bet jo, aš nežinau, kodėl man paleido tą bairį, bet aš dabar galvoju, rimtai kada yra grupė, jo, bet aš galėjau baisulinį baną gauti ant Facebook'o dėl copyright'o KDA band. Gal aš tiesiog paguglinsiu. Jo, yra kada muzikos grupė, virtuali K-popo grupė, ir tai nėra su Lolu susiję, bet Lolas yra padaręs skiną, va, sakau. Aš Black Mindu tada siunčiu skiną dar dovanų. Ai, aš jūs dar į draugus pridėsiu, finalininkus. Kaip dovana. Duodu tada po tuos cam eurų kabutėse vertės jum taškų prizus. Visiem. Visiem duodu tada šitus bairius. Jo, čia tokia įdomi sistema. Šitas bairis yra baisiai daug vertas. Ir dar po kurio laiko jum dar ateis prizas, honoraras, galima taip pasakyti. Už tai, kad jūs gavot šitą tokį prabangų ženkliuką, jum ateis. Ir galėsite pasigerinti savo profilį, nes va čia yra Steam Award sistemoje. Sakau, pats Steam'as jau integravo kažkokią apdovanojimų va, sistemą tarp žmonių, tas yra faina. Ir per kurią jūs galite savo profilį gražintis, gerintis ir taip toliau. Vyksta, vyksta. Twitter'y tuo tarpu. Dalintės transliacija. Čia daug ką žin. Čiuvakas sako, 9 milijonus turi. Čia labai daug, čia labai daug. Tai va. Ok, pradalinaus, kad 2 iš 4 raundų buvo pereiti. Dabar liko paskutinis vieną irgi pasidarėm. Labai greitas, nes toks kažkom, kaip čia pasakyti, nebuvo itin... ypatingas. Ok, lieka šitie trys tada. Finalinkai, visio tada, sveikinimai. Nusiunčiu jum po pitaką. Ar čia kem eurų, šiaip net ne pitaką, šiaip crazy vertės šitie. Numetu jum šitų profile awardsų prestižinių. Realiai šitų ir užtektų, sakyčiau. Bet mes dar senamadiškai, aš dar išrinksiu vieną patį geriausią ir jiems skiną atsiųsiu. Ir aš turiu savo favoritą, nežinau ar sutaps mūsų nuomonės. A, ir dar į draugus pridėsiu, jeigu neturiu, bet aš visus turiu, matau iš jūsų, visi savi, karočiai. Tai va, be nukso nebūtų.